Turime statų į trikampį ir mums reikia apskaičiuoti kampo NPO tangentą ir kampo NOP kosinusą. Žinome, kad tangentas yra lygus statinio prieš tą kampą ir statinio prie to kampo santykiui. NPO kampas yra štai šitas, statinis priešais tą kampą yra NO, statinis prie to kampo yra NP. Taigi mums reikia NO padalinti iš NP. NO yra 5, NP 12, reiškia čia bus 5/12. Dabar norint apskaičiuoti kosinusą, jau reikia žinoti žambinės ilgį, todėl kad kosinusas yra statinis prie kampo padalintas iš įžambinės. Tai mūsų kosinusas būtų lygus, kadangi štai yra NOP, va štai šitas kampas, tai būtų lygus statiniui prie kampo ON padalintam iš įžambinės OP, bet įžambinės mes nežinom. Taigi mes pirmiausiai apsiskaičiuokim įžambinės ilgį pagal Pitagoro teoremą. OP kvadratu yra lygu 12 kvadratu plus 5 kvadratu. Tai yra 144 plus 25 yra iš viso 169. Ištraukiam šaknį, o P bus lygu 13. Na, aišku, mūsų kraštinės ilgis teigiamas, tai minus 13 mes čia nerašome. Taigi, mūsų santykis ON lygu 5, OP lygu 13 ir kosinusas bus lygus 5/13. Uždavinys išspręstas.